Bičiuliai, mes tiesiai šviesiai deklaruojam, kad mūsų specializacija yra sudėtingos ir įdomios terasos. Ir mus domina visas kūrybinis procesas. Tai yra nuo idėjos, vizualizacijos, techninio projekto sudarimo ir pilno jos įgyvendinimo. Ir tokia mūsų kryptis labai dažnai suveda su labai įdomiais ir įkvepiančiais žmonėmis, užsakovais. Ir šį kartą aš jums noriu pristatyti šio įdomaus teraso projekto savininką, tai yra Ramūną. Sveikas gyvas, Ramūnai. Sveikas gyvas, Aliu. Daugam, ko gero, iš jūsų Ramūno veidas yra kažkur matytas. Tai yra ženklo specialist kūrėjas ir įrankių su užrašu specialist, ko gero, daugelis iš jūsų esate vartę. Aš tikiuosi, ja. Bet šiandien mes visiškai nešnekėsim apie įrankius ir, kaip mato, susitikom gamtoje, bet kalbėsim, Ramūnai, apie tavo terasą ir jos atsiradimo istoriją. Aišku, jinai dar nėra baigta, bet jau dabar matosi, kad čia, fantazijos pakankamai dėta. Girdėjau tavo pristatymo pradžią ir kad tai yra sudėtingos terasos, aš visada galvojau, kad tai bus labai paprastas darbas. Taip, atsimenu tavo pirmosius žodžius, sako, Sauliau, nori paprastos terasos. Ką nors paprasta, nes čia sodyba, nereikia nieko įmantraus ir taip toliau. Ir tada klausimas, o kaip tas paprastai, ne? Viskas prasideda Pinterestai, prasideda kažkokios tai dvejonės, pokalbis su antraja pusė, tada pradedi galvoti, o kaip čia būtų smagu ten su šeimyna, ar ten dar kažkas, ką čia galima gražus pamatyti iš tos terasas. Ir visas šitas procesas davedė mane iki to, kad man iš tikrųjų buvo atradimas, kad aš žinojau Saulių kaip labai gerą meistrą terasų, bet pavyzdžiui nežinojau, kad jisai daro nuo nulio. Ir kai pradėjom bendrauti, sakau, okei, pabandom. Tai tas buvo labai, iš tikrųjų, labai gerai, kad tu nuo pačios pradžios šitą projektą taip gerai kuravai. Šitoje vietoje, atsimeni, kaip ir sakau, tu jau turėjai projektą ir čia labai dažna situacija. Aš turiu namą, aš turiu namo projektą. Ne? Tai šiuo atveju pas tavai buvo čia išėjimas ir tenais. Bet realiai tai yra ne kažkokio erdvės, kur tu gali kažką su kėdėm susidaryti, tai yra nulis funkcionalumo. Antras dalykas, realiai tu turi metrą aukščio, tai reiškia, kur tu dėsiesi, tai yra nesaugi terasa. Ir trečias dalykas, aš tai kaip žmogus žinau, tau detalės, estetika, veiksmas yra smagu, tai tu toj terasai būtum, užsidėjęs pliusą, kad terasą turiu. Viskas. Bet kas toliau, o čia ir... Tai turbūt, kad visiems yra aktualu ta estetika ir visiems svarbu tos detalės, nes sako karalius, ar kaip ten, karalius detalėse, ne? Tai tiesiog tu teisingai išvardinai visus tos trūkumus, mes matėm, kad projektuotojas, architektas jisai padarė pastatą, o į terasą ten dėmesio kaip taisyklė yra kreipiama, va taip maždaug ties nuliu. Jo, ir labai akivaizdu, kad čia buvo labai daug trūkumų ir nesupranti, o ką, aš išeisiu ir nugriūsiu ten per tą metrą ar pusantro, ne? O kaip čia vaikai, o kaip ten su ta kėdė, jeigu nusivoši, o kur dėt pasisėdėjimo, o kur pietausi ir panašiai ir panašiai. Tai labai daug klausimų buvo. Jo, tai dėl to mes, kaip sakau, pakankamai daug klausinėjau apie tave, ką jūs čia planuojat veikti, kiek reikia erdvės. Taigi mes tada ir džekuzį buvom įkomponavęs, kai prie džekuzį dar reikės gultų susidėti ir panašiai. Paskui džekuzę vis dėlto atsisakėm, perėjom prie laužavietės koncepcijos. Matom, kad yra reljefas kritęs, vėl reikėjo visokiausių kažkokių sprendimų. Kur čia pagrindinis iššūkis, ne, vat, šitoje terasoje, nes tai nėra lygi terasa. Tai ir terasa su dideliu, sakysim, pamato nusileidimu ir dar po to šlaitų žemyn. Tai vat čia buvo mums pagrindinis toksai klausimas, kaip mes ten nušuoliuosim nuo to, ar čia kažkokius laiptus pasidaryti. Ir Saulius geniali mintis buvo, kad sako, taigi išnaudokim šitą. Tos trūkumus reikia paversti pliusais, man šitas labai patiko. Šiaip, kaip sakau, dažniausiai, kai tu turi aukštą terasą, pas tai reljefas nuo 30 cm iki va čia dabar 1,5 metro krenta, tai yra 1,20 m ir jį paslėpti. Tai yra tikrai iššūkis, kur balkoną padaryti gali bet kas. Bet šiuo atveju mes labai įdomiai tą tavo reljefo kritimą išnaudojom kaip privalumą, nes mes nusileidom ir čia įrėmėm laužavietę, o ten tiesiog liko gultai, kur bus ir daiktadėžės įdėtas. Labai noriu pamatyti išbaigtą šitą dalyką, tada atsiskleis visi jo gerumai, bet čia dabar turbūt specialiai tas momentas, kai aš ateinu ir suprantu, šitą aš nebūčiau pasidaręs niekaip pats. Ir man tiesiog džiugu, kad pasirinkau rimtus patikimus meistrus, kurie
nuo nulio suprojektavo ir žinau, kad jie ir surinks ir kad man nebus čia kažkokių tai dalykų, neišspręstų mazgų ir taip toliau ir panašiai. Nu, šiaip tai, ką aš susiduriu iš bendrai statybose, ką aš matau, per daug paleistų grandžių. Tai yra, vienas žmogus bendrauja su užsakovu, kitas piešia, trečias projektuoja, ketvirtas ateina įgyvendinti. Ir pavyzdžiui, užsakovas ir įgyvendintojas labai didelį tarpinė grandis būna ir dėl to aš matau daug tokių nusivylimų, nes aš sakiau anam, bet vis dėlto nesigavo. Ir šičia yra, mes dėl to ir viską laikom savo rankose. Pabendravom, šnekėjom, padarėm vizualizaciją, kur tu sakai, jo, čia mano svajonė terasa. Toliau galvojam, kaip visą tai gyveninti, kaip parinkti medžiagas, nes čia irgi įvairiausių variantų yra. Taigi ten pakelta terasa. Toliau, akmens masės laužavietė, kad būtų saugu, kad vizualiai būtų. Toliau, aliuminis karkasas, nes čia viskas lygiai su žeme turės būti. Tai ir trečias dalykas atvažiuoja ir pagal tuos projektus sugyvendys, nes projektą galėjai duoti bet kam jį gyvendyti. Aš ir daviau. Ir davėjai. Ir kokia išvada buvo jų? Na, vienas dalykas, aš galiu papasakoti, kur yra skirtumas. Be Sauliaus tai viskas vyksta kažkaip ten, pasiklausiu ir padarysiu, o su Sauliu mane iš tikrųjų nustebino tas detališkumas ir ant kiek buvo gerai pateikti tie brėžiniai. Ir jau kai aš pamačiau tos brėžinius, aš jau tuo metu jau buvau apsisprendęs, kad aš jau su nieko jų nedarysiu, bet pas mane yra toksai įprotis, kad iš vieno negali rinktis, reikia bent jau iš dviejų. Tai kai aš gavau samatą, reiškiasi, kad ten skirtumas yra iš tiesų labai neženklus, darant su vietiniais meistrais, nors aš jų nežinau, galbūt jie ir geri meistrai, nieko nenoriu pasakyti, bet man tiesiog yra gerokai ramiau, kad tas, kuris subraižė, tas, kuris jį sugalvojo, sukūrė, jis jį ir įgyvendins. Tai tada, man atrodo, čia yra pats geriausias scenarijus. Tas yra, nes kaip yra, ypatingai tos sudėtingos terasos, tu padarai brėžinius ten kaip Ikėjos, kad pasiėmė, tai gali viską kaip detalį. Bet dažnai būna, kad ne taip perskaito. Tai tas yra iš tiesų. Tai ir kitas dalykas, kai tu turi projektą, kai turi detalę medžiagų išklotinę, tu gali tiksliai pasakyti kainą. Ramūnai, tavo vizija tau kainuos tiek. Ir mes garantuoti, kad jeigu kažkokiu noru nepasikeis, ta samata ir liks tokia. Nes, pavyzdžiui, čia ne kvadratai. Tu negali ilgi plotį išdauginai ir kvadrato kainą. Ne, čia daug dalykų, kur... Čia geras momentas, iš tikrųjų, aš jau tose statybose esu susidūręs su tokia problema, kad jeigu neteisingai, ne iki galo suprojektuoju, o aš mačiau, kad pas tave gerai suprojektuota, ne iki galo suprojektavas, yra visada rizika, kad kaina bus mažesnė, atrodys patraukliau, bet rezultate dedasi ir prisideda ir gaunasi, kad tu palauk, aš už tiek galėjau paimti patį geriausią meistrą, o tu man dabar. Ir aš jau turiu tos patirties ir aš jau žinau, kad nenori. Žinau, kad Saulius, reiškia, daro taip, kad jeigu yra samata, tu su ją pasirašai, tai yra rimtas dokumentas ir būtent už tiek jinai ir bus padaryta. Plius kažkokie papildomi susitarimai. Kaip šiuo atveju, laiptas dasidėjo, takas dasidėjo. Skovai irgi. Netikėti, kiek vienas iš tų pavyzdžių, sakau, Ramūnai, tau reikės tako. Ne, nereikia. Nereikėjo, kol netvažiavom čia daryti. Tai ne tai, kad tako, bet dar ir įleista į žemę taką. Įleista į žemę, taip. Ir iš aliuminio, ir, žodžiu. Čia visi techniniai sprendimai ateina iš to, kaip sakai, ko tu nori, nes elementarius daiktadėžės, ne? Sakai, pats paprasčiausias variantas padaryti suolus. Ne? Tvarkoji, suolai. Bet man reikia daiktadėžių, ne? Gerai, tau reikia daiktadėžių. Ką tu nori dėti? Tai visas tas minkštas dalis, tai reiškia, jis turi būti erdvės. Man reikia erdvės iš tenais išlaužti. Jau prasideda individualus projektavimas, nieko standartinio nėra. Ir tas žingsnis po žingsnis, aš kažko vis noriu, ir tas techniniai užduotį, jisai sudėtingėja iki to galutinio įgyvendinimo. Bandėm šitoj terasai suderinti, kad būtų ir funkcionalumas, ir patogumas. Ir kaip įmanoma švaresnis toks tipo skandinaviškas dizainas, ne? Gal sakysim tai. Toks gausis, supranti, čia lėlė gaus, nes visos detalės išlaižytos, ten rėminančios lentos. Netgi konceptas yra, kad ta lenta viršutinė pereina per gultus ir išeina į apatinę su lygiu viena linija. Čia bus gražu pažiūrėti iš tikrųjų, bet sprendimas sudėti minkštasis dalis į suolus, man atrodo labai žavingas, kadangi turiu terasą jau prie namų ir ten norint sudėti tos minkštasis dalis, tai nusipirki kokį plasmasinį reikalą. Per mažas kaip pasiruošęs. Tai jisai išsikraipo nuo saulės, ten nebetinka, jis iš vis prie nieko nebetinka galų gale. Tai kažką reikia tam gaminti, daryti, o šitas sprendimas, kad tiesiog juose, tose laiptuose yra
išnaudotas tas, reiškia, perkritimas kaip atsisėdimai, plus daiktams, nu, man atrodo, čia yra genialu. Nu, aš pirmą kartą darau. Pilnovit. Mes patys nustebę, kaip gerai čia viskas gavosi, ne? Nu, dar nepadaryta, bet jau dabar. Tai Ramūnai, žiūrint į visą šitą projektą ir medžiagą žiūrint, ne, tai iš tavo žodžių, kad man reikia paprastos terasos, tai ko gero pats paprasčiausias dalykas tai buvo vos ne medžiagos pasirinkimas, nes buvo termopušis. Jo, termopušį iš tikrųjų Saulius aiškiai paaiškino, aš iš tikrųjų daug esu video žiūrėjęs Sauliaus ir galvoju, kad net būčiau pats pasidaręs iki šito momento, kai pastebėjau, kaip visą tas atrodo konstrukcijas ir virtuvė. Bet jau žinojau, kad su Sauliaus patarimu, žinojau, kad yra 3 pasirinkimai realiai. Nu, tokie, nu, man tinkami. Tai paprastas, tas impregnuota... Paprasta impregnuota pušis. Minusus aš jos turiu ant savo terasas, todėl aš jos puikiai žinau, sakuojasi, kraipasi, atsidaro plyšiai, reiškia, susivarto tenai jisai. O, sakysim, čia turėjo būti biudžetinis reikalas, tai aš jau pagalvoti apie ten kažkokias kosminės medžiagas, kurios yra ten 100 metų ar 25 metų garantija, ne? Ten yra 50, jeigu premium klasė, jo. Ir man atrodo, jisai būtent, tarkim, man čia nereikia tos super estetikos, čia nėra, nežinau, ten Milano terasa kokia nors ar panašiai. Šiaip supranti, aš ką pastebėjau, galima tas medžiagas su termopušim, bet jeigu tu į teisingas rankas, su teisingu požiūriu ir dėmesį skiriant detalėm, tu gali padaryti kur kas įspūdingesnį projektą, negu su ten brangiom medžiagom ir darant bet kaip. Tai būtent termo medieną su Saulium gana aiškiai supratom, kad būtent šitam projektui labai aiškiai tinkama medžiaga yra būtent termo mediena. Nu, jinai iš principo, kaip sakau, tie, kas, nu, čia tu atvažiuoju ilsėti. Tai reiškia, reikia medienos, kuri yra stabili, kad nesideformuotų, nesisakuotų. Termopušis labai tinka. Jeigu papilkės biškį ten, patingėsi palyvuoti. Man tinka. Tau tinka, viskas gerai. Minusas tai galbūt tai, kad jinai yra minkšta. Ir ypatingai šitoj stadijoje, kai vyksta statybos, o mes stovim ant žemių krūvos, tai tu vis dėlto mums pabaigus matysi, kad ten kažkur įbrėžimai, visi kiti dalykai, bet tai yra terasa. Tai yra terasa, ne po stiklo stovi. Ir šitoje vietoje, aš sakau, aš jau pradėjau senas terasas jau ardyti. Ardau 10-12 metų senumo termopušies terasas. Jos atrodo kur kas geriau negu 3-4 metų vakuminiu būdu impregnuota pušis. Todėl termopušim aš dabar labai tikiu, kad tai yra tikrai teisingas. Mes darysim video po 10-12 metų? Tai aišku. Šitoj pačiai vietoje, ne? Tikiuosi nedarydami naują terasą. Ne, čia šitai 100 metų. Tai mes ir karkasą sakėm, kad ant to pačio karkaso čia dar ir tavo anūkai pasistatys tą terasą. Pasikeitė dangą. Čia gali greitai vykti, tarp kitko. Tai va, tas paprastumas netgi termopušį, tai vėl, kaip ta permušis iš Suomijos atvažiavo, nes labai faina, kad šitoje vietoje visos medžiagos atvažiavo iš mūsų kito partnerio, MDS terasos, nes labai faina, kai dirbam ne Kaune, kad viskas vienoje vietoje. 3-4 paletės medžiagų iš vienų rankų, kur buvo viskas, nuo karkaso, lentų, tvirtinimo, porcelianinės plytelės, viską sukrovė, atvažiavo, viskas yra. Beliko įsikraut. Ką aš galiu pasakyti, kad man teko čia pakursuoti biškutį, ne viską iškart pataikėm, biškai mano keitėsi norai ir kai ko atsirado daugiau ar mažiau. Kūrybiškas užsakovas. Taip, kūrybingumas pramušė mane ir truputėlį prisidėjo daugiau. Tai man teko važiuoti medžiagų, tai 8 paskambinta, 8:30 jau paimtas medžiagos buvo. Tai iš tikrųjų čia... Nu, logistika... Plojau atsistojęs, kaip čia sakyti. Tu kaip prekybininkas, tavo pečių irgi verslas logistika supranti, kad ten vienas svarbiausių dalykų. Gal kažkiek tai tu gali papasakoti apie tą, ar skiriasi termo pušis, sakysim, iš MDS terasų nuo, nežinau. Nuo kitur? Nuo nusipjautas mano pušies ir įdėtas į termokamerą. Šiaip tai yra labai daug ten, dėl ko, pavyzdžiui, Suomija, nes jie vieni iš pirmųjų pradėjo terminti ir kiti partneriai, ten kauniečiai irgi, jie aš pirmiausia pradėjau iš Suomijų vežti. Tai ten yra pačios giliausios terminio tradicijos ir kad termina kažkur vietoj, tai labai reikia išmanyti patį procesą, reikia žaliavą išmanyti, reikia žinoti, kaip ten viskas vyksta ir kiek teko dirbti suomiška, kol kas buvo pati man labiausiai patikusi medija. Ir kokybės atžvilgiu, ir tvirtumo, nes termomedis yra minkšta. Tai, pavyzdžiui, esu girdėjęs, kad atvažiuojo lentos, o tu ją keli ir jau jinai lūžta. Tai va, tokių dalykų yra. Tai termopušiai yra labai svarbu
gamintojas ir medžiaga, iš ko yra šita lenta padaryta. Tai jo, jeigu, pavyzdžiui, ten, nežinau, su kitom medžiagom, ten vakuminiu būdu impregnuota pušis. Nu, iš principo tai yra pušis, lemia tik tai, kad broko. Tai yra negyvos, iškritusios šakos, jų yra kiekis. Didesnis, mažesnis, bet, nu, tai yra pušis. Aš būčiau linkęs pasitikėti iš tikrųjų MDS terasų. Jie tikrai tos sferos yra profesionalai ir turi ten visas medžiagas iš tenai praktiškai ėmė. Išskyrus vieną. Išskyrus vieną, jo. Bet čia, jo, Ramūnas sakė, mes galim viską imti iš MDS, išskyrus konstrukcinius Fischerio varžtus. Taip. Bet čia, ko gero, atskira dalis bus apie varžtus. Mes daug turime ką pašnekėti, todėl aš čia dabar nevelsiu. Nesiplėsim. Gerai, Ramūnai, mes daug šnekėjom, dabar einam truputėlį vaizdų veiksmų, mes realiai parodysim, kaip pasikeitė tavo projektas, tai ką mes nuo pirminės. Jo, einam. Tai va, pagal pirminį projektą tavo užmanymas buvo taip, terasa va čia ir čia, 1,5 metro takas praėjimas, 2 metrai čia. Tai yra visam gyvenimui laukia 2 metrai čia praėjimui 1,5 metro. Taip, viskas, žiūri. Negana to, tu žiūri ant metro aukščio skardžio, gal taip galima pavadinti. Nu, aš kaip ir minėjau, kad mes, kai projektavimą darėm, kažkaip buvom susikoncentravę į patį pastatą, o į terasą buvo labai mažai to dėmesio. Tai todėl, nu, jis toks apie nieką tenai buvo ta terasa. Nu, šiaip tai va čia viena iš tų klaidų, kad sako, pasidarysiu namą, čia visą kitą ir tada kalbėsiu apie terasą. Gali būti, kad tai klaida, o gali būti, kad tai yra didžiulis privalumas, ne? Nes terasą suprojektavo vienas geriausių meistrų. Tai man atrodo, kad tokį sprendimą nebūtinai kiekvienas architektas gali pasiūlyti. Kaip ten sakė, geriausių meistrų? Geriausių meistrų. Tai gerai, nuo to, kas buvo priprojektuota, ten vos nedidelis plotas kelioms kėdėms pasidėti, kaip mes su tavim dėjom iki viso šito. Ramūnai, tiesiai šviesiai klausia, ar tu terasai darysi veiksmą, ar tau tiesiog pasidėti nori? Nu, čia vasaras leisiu, nori visą kitą ir tada pradėjom klausinėti, gal tu džekuzį norėsi, gal papietau, visą kitą. Ir mes išsigrynom, kad mums reikia kur kas daugiau ploto, negu va šitas mažas lopinėlis. Jeigu mes turim daugiau ploto, mes einam į priekį, o priekį mes turim jau 1,5 metro. Tai natūraliai gimė ta idėja, kad vis dėlto skaidom zonam, viena zona tavo relaksas, pasisėdėjimai, pietus, visą kitą, o antra zona, pirmiausia, buvo džekuzė, paskui sakai, gal man vis dėlto laužavės, čia yra nuostabų saulėlydžiai, mes norėsim sėdėti prie laužo. Tai va ta dalis nusileido. Toliau, va čia va išsiplėtė, aš norėsiu čia gultus pasistatyti. Jeigu čia gultai, tai natūraliai prasiplėtė ir šita dalis dabar. Nu tai va, iš tikrųjų atsirado valgomoji ir tokia, sakysim, aktyvioji zona ir relaksinė zona. Relaksinė zona yra labai gerai išnaudoja tą perkritimą. Nes čia vat, gali ir taip nulipti, ir gali ten atsisėsti, ir patogiai išsidrėbti. Ir, nu, negalvojau, kad ant medinės terasos iš tikrųjų galima pasidaryti laužavietę. Tai čia kažkaip tas vat, irgi įdomiai išsivystė. Nu, čia seniai norėjau tokią idėją padaryti, kad laužavietė, ta pakelta, yra ant akmens masės salelė padaryta. Tai yra dėl saugumo ir dėl estetikos, tai atrodo kur kas gražiau. Nes terasai, kuo daugiau elementų įvairių persipina, gražiai persipina, suderinta, ta terasa tada, nu, atrodo tokia turtingesnė, gal taip pavadinti. Ir aišku, kur kas smagiau leis laisvalaikį. Ir lengviau atsisveikinti su pinigais. Su gera idėja. Atsisveikinti yra visada sunku, bet kaip sakė vienas užsakovas, skauda trumpai. O terasa bus ilgam, iš tikrųjų. Jo, terasa ilgam, nes, kaip sakiau, karkasas visas termopušies. Termopušiai teoriniai tarnavimas 50 metų. Čia yra jinai aukšta, tarnaus belenkiek. Visi... Kiek čia man liko dar tų metų? Anūkai paliksi. Visi laikantieji konstruktyvai, aliuminis. Čia aliuminis, ten aliuminis. Dabar atsirado dar takas, kuris pagal tavo pageidavimais turi būti lygiai su žeme, nes esu matęs tokių variantų, kai padaro taką, bet jis yra iškilęs virš žemės. Ir tada klausia, ar tu nori iškilusią virš žemės? Nes tavo pirma mintis irgi, darysi iš paprastos pušies. Tai jeigu paprasta pušis, 25 cm iškilė žemės, tu to nori? Pradžiai buvo idėja numest keletą lentų. Irgi būna. Jeigu galvojame, kad prasisuksim kažkaip tai ten labai paprastai, gal net patys, tai nu, man taip nepavyko. Šitas sprendinys, jisai tiesiog automatiškai padiktavo, ne? Kad mesgi čia nenorime nukristi nuo šito, o kažkaip iki ežero norisi daryti, reiškia, reikia laiptai. Jeigu laiptai, tada kažkas dar, tai einkim pažiūrėti.
Tai iš principo, skau, tą zoną arba tu darai laiptukus ir čia darai erdvę antrą zoną, perki baldus ten arba šiuo atveju tavo atveju sakai, aš noriu laužavietės ir noriu integruotų baldų. Tai va, taip ir gimė tas variantas, kad tas šonas vis tiek turi būti uždarytas, tapo minkštasolių atlušą ir plus visos dėžės, kur susidėti. Apie laužavietės atsiradimą, aš tik Pinterest'e mačiau tokius dalykus, negalvojau, kad ant medienos gali būti, o Saulius turi idėją, sako, žiūrėk, galim padaryti? Mes galim, nes į medį integruotą akmenį, arba šiuo atveju porcelianą, tai yra ir estetiškai gražiau, ir saugiau. Nes, man labai įdomu, aš niekada dar nemačiau taip, tai bus labai... O dabar turėsi. Dabar labai bus įdomu. Tai va, aišku, atskira dalis tavo takas, ne? Aš iškart projektuojant sakiau, Ramūnai, darom takas, kai nereikia. Ir paskui, kai jau pasakai, reikia, antras klausimas buvo, ar leidžiam į pievą, lygiai su pieva bus, ar nori, kad būtų iškel, nes dažniausiai kaimo vietovėse būna 25 cm, norėjai medinės. Taip. Pušinės, elementariai, pušinė, jeigu padarai 25 cm virš ir tada tau tas variantas nepatiko. Pirma, mano buvo mintis, kad tiesiog padaryti paprastai, ne, o po to Saulius pasiūlė, sako, žiūrėk, sako, yra tokia tema, kad įleidžia į vidų. Įleidžia taip, kad tos lentos labai gražiai išeina ant vejos, ne? Jo, nes terasa bus lygiai su žeme. Praktiškai be jokio tarpo, ne, va taip gražiai pereiti, atrodys žolytė, medis. Tada pagalvojus, aišku, norisi jau ir taip, jau kaip pasakėjai. Kaip ir sakėt, robotukas galėtų pervažiuoti tiesiog. Praplaukti tiesiog čia, lengvai pračiuošti. Šiaip terasa lygiai su pieva, tai toks, kaip sakau... Labai gražus elementas. Ir galų gale nusprendėm, kad reikia. Viską apsvaršius ir dar pažiūrėjus dar sykį tavo video internete, aš kažkaip apsisprendžiau, kad aliuminis turbūt bus be problemų. Žemę suleidai ir anūkam palikai. Nes jeigu uždėti lentas termomedį, o tenai, reiškiasi, įdėti kažkokią tai puvimui, sakysim, imlią medžiagą ar kažkokį tai dalyką, kuriame ten kaupsis ta drėgmė, ar bus, kažkaip, ne, va taip. Plius pas tavę šitoje vietoje šaltinis yra. Tai drėgmė po terasą ir jeigu nėra kaip prasiventiliuoti, tai medis ilgai nelaiko. Tai va dėl to mes ir siūlom, padarom aliuminį. Ir tada turbūt daug mūsų su Saulium braižymų, perbraižymų ir visokių sprendinių ir man irgi reikėjo apsispręsti, ar galim mes įgyvendinti štai va šitą dalį. Šita dalis, yra sėdima vieta kartu su daiktadėžėm. Man atrodo, čia bus toksai. Čia, sakau, padaryti suolą, bet daiktadėžių yra viena medalio pusė. Bet jeigu tu nori daiktadėžės, jas daug sudėti daiktų ir kad jinai būtų sandari, čia jau prasideda reikalai. Ir čia jau pradedi galvoti, kaip tą erdvę išnaudoti, kaip juos išgauti, dėl to tai zonai visai atskiri poliai, kad laimėtume bent 10 cm. Čia, jeigu aš neklystu, tavo niekada nedarytas dalykas, ne? Ne. Šitą, kaip sakau, kad su tokiu funkcionalumu pirmą kartą. Geras, nes mes ieškojom dar pirkti ten tas dėžes, bet, ten. Matai, mes taikomės pagal esamą situaciją, o nusiperki, tada tu dar jau ir tą daiktą turi apžaisti, ten iš vis tada kosmosas gaustusi. Tai va, čia turėtų būti labai patogu. Tai. Ir laužiukas. Grožis. Dar vienas iššūkis, žinai, buvo šito ergonomika. Mes susiprojektavom vienaip, mes pasidarėm detalės dirbtuvėse, bet kai pasidarėm, supratom, kad per ilgas, teko perdaryti. Reikia pajausti dar ir viduje šitą dalyką. Taip. Daug dalykų tokių dasideda, kurių kompas ir realybė šiek tiek skiriasi. Dar atskira dalis tas kampinis laiptas. Nes, Ramūnai, tu kai sakai, man reikia šičia nulipimo, tu truputėlį save pasirašai nuosprendžiu, nes visas žemės mums reikės dabar sukelti iki šičia, nes, sakai, man čia yra aikštelė, man reikia laiptų. Tai yra, Man kažkaip atrodo labai logiška čia, kad lengvas nulipimas ir čia pat žolytė, taip kažkaip atrodo labai viskas... Aš kaip visada sakau, atvažiavau automobiliu, tranzitinė zona. Tavo pomėgė šiuo atveju teniso aikštelė, tranzitinė zona.
ežeras, vėl nuėjimas. Ir laiptelis lyg ir kviečia į tenai eiti arba Taip, iš ten ateiti. Nu, šiaip kampinis laiptas visada atrodo labai prabangus, toks labai geras dekoro elementas. Plius dar padarysime su apšvietimu. Va, ką aš norėjau pasakyti. Vakariečiai bus dar gražiau. Taip. Laužas, šviesas, fantastika. Nu tai finalizuojam, tada ar galima buvo palikti taip, kaip buvo suprojektuota? Turbūt būtų galima. Ar būtų faina taip, jeigu paliktumėm? Nu, turbūt nebūtų faina, o šitos aš laukiu kaip kovo 11, kaip savo gimtadienį. Aš tau atsiunčiau video ir buvo ten parašyta apie termopušį. Taip. Geriausia termopušį daryti tada, kai padaryti gerbėjo darbai. Tu net šito nesulauki. Šito nesulaukiau, ja. Tikiuosi, brangiai, neatsieis man šitas. Nesugadinsim lentų, mes labai esame. Ne, čia kaip sakau. Tai dabar bus laukimas, kol bus įgyvendinta ir tada pažiūrėsim, kaip visą tai atrodo. Nekantrauju. Tai gerai, susimatysim tada jau gatavoj terasai. Davai. Davai.